mes laukėm tos vasaros, bet aš kaip dirbu jau zoologijos sode, aš labai džiaugiausi to oru, kada buvo čia prieš kelias savaites. Tai ir mums smagu dirbti, ir mūsų gyvūnam. Iš tikrųjų, šiandien yra opiausiai tai snieginiai leopardai. Aišku, jų laisvė yra kalnai, ten yra vėsus klimatas, jie guli olose, kad pasislėpia ir jiem yra tokio jau 25, jau jiem nesmagu yra, o šiandien yra virš 30. Tas pats amūro tigrai, mūsų tigras yra vienas senas mirgis, tai mes jam, jis guli viduj, pastate yra vėsiau, o snieginiai leopardai pastato neturi, jie turi kūdytės, turi tos valgomosius vadinamus. Tai mes jau juos du kartus laistom dienoj, tiesiog kai sušlapinam gruntą, temperatūra krenta, yra pavėsiukas ir jie ieško tos vietos, jie susiranda, pavyzdžiui, ten yra cementinės grindys, pripilta daug vandens ir jie ten guli, kažkaip vėsinasi. Nu, kiekvienas gyvūnas šiandien lankytojai labai atsiprašom, jų tikrai ne visus mato, nes atidarėm viską, ką galim, kas būdose, kas kaip gelbstysi, tiesiog reikia išgyvent va tas dienas. Nes mums jau sakom, kaip ekstremalios sąlygos, nes iš tikrųjų ir žmonėm be galo daug darbo reikia, nes iš ryto laistom ir po pietų išlangę tas laistymo vamzdžius, kaip jie vadinasi, išsivedžioti ir pilt vandenį. O, aišku, dar vandens pilt neužtenka. Gerai, kad gyvenam parke, yra medžiai, tai duoda pavėsį. Ir kelis kartus reikia žiūrėti, kad gyvūnai savo patalpose turėtų šaltą vandenį. Jį reikia keisti kelis kartus, kada šiltas, jie net patys nenori gerti, kaip ir mes turbūt, jie nori atsigaivinti. Tai mes stengiamės ir iš tikrųjų pasižiūrėjau aš oro temperatūrą kitai savaitei, tai dar iki penktadienio. Tai užtat šiandien prašėm gaisrininkų pagalbos, nes jau mums sujungėm visus laistymo visas sistemas ir nėra spaudimo, mes nesugebam tiek kaip šiandien ir baseinus tankiau keičiam. Tas atsigaivinimo būdas tai yra ledai, beždžionėm iš pieno, iš jogurtų, varškės su jogurtu pridedam vaisių tų, kurie jau gauna ir iki biriukų supilam ir padarom tokius ledus. Tai jos atsigaivina, ruoniui žuvį šaldom lede, kaip šiandien matysit. Tigram mėsą šaldytą ledę. Nu, būtų smagu, aišku, gal smulkiais gabaliukais ten tokį ledą, bet tigrui būtinai turi būti didelis gabalas su kaulu. Jis smulkį gali užsprinkti. Jis turi gauti didelį mėsos gabalą. Tai labai ir sudėtinga reikia talpos, kad tą gabalą užšaldyti, kad atsigaivintų. Nu, taip pat kiekvieną dieną ir darysim. Aišku, jeigu šeštadienį yra jau pikas to karščio, kai žiūrėjau, tai gal teks mums darbuotojams ateiti ir vakare.